Sveiki, mėly poezijos mėgėjai. Šiandieną jums paskaitysiu nuostabios poetės, mūsų kraštietės Julijos Almanis eiles iš knygos Ugniažiedė. Eilėraštis sau pačiai. Ant akmens atsisėdusi Julija verkė. Vakarėja, manęs vis nėra, tuščias kiemas, neskaldytos malkos, mykė karvės ganykloje, šaukia volungė grįžti, greitlis. Aš toli, aš už kalno, už miško, vis saulelę parlydžiu namo, vis kalbinu Dobilą vesti Ramunę, bus vestuvės, prasitęs šiltos dienos, taip gražiai nužydėjo rugiai. Ant akmens atsisėdusi Julija verkė, lyja lietus, manęs vis nėra, dykas stalas, vakarienė ataušus, šaltas patalas, aš negera. Aš toli, aš už vakaro pilko, už upių, neregėtų stebuklų šaly. Mokaus rašto, senoviško, keisto, kasinėjų šventyklą, ieškau lobių, randu. Aš išėjusi į dykumą, paklajosiu, sugrįšiu, dar parnešiu smiltelių karštų. Pakentėki, palauki, bus šventė, ant akmens, kai sėdėsim kartu. Ant akmens atsisėdusi Julija verkė. 100 metų, manęs vis nėra, ieško žmonės, neieško, užmiršo, naują namą pastatė, aptvėrė, aukštesnė, nei iš medžio tvora. Aš toli, daug toliau nei gyvenate, mastot, negu mylit ir mirštat, toli. Susitiksime, Julija, kai pavargus sėdėti, atsigulsi ant žemės rami, aš tada pasilenksiu, tave pabučiuosiu ir nuskrisim abi baltame debesy. Ir vėl prašau, giliai po sniegynais Prūsijos žemėje, po sušalusiais grumstais miega sužeisto elnio dvasia. Keistas laikas, dar keistesnis likimas. Negali nei išeit, nei čia pasilikti. Jeigu vasara būtų, nupinčiau vainiką, mėlynų rūkėkėlių, neskaudėtų žaizdos. Ką daryt? Toksai baltas pasaulis, lyg prieš viešpaties pradžią. Gal viskas iš naujo? Gal pamirštume keistą, nuodėmingą, negerą savo tamsų šešėlį? Iš po sniego, iš po grumsto, baltas elnias šiek tiek prisikėlė ir nubėgo per lauką, ten, kur Lietuva ošia, atsibudę miškai. Kitą dieną ant sniego raudonavo dėmė. Lietuvos pakrašty baltą elnę pašovė, bet dabar jau visam. Islandijos dienos, akmenų, kadugių ir karalių šalyje, iš vienatvės, iš ilgesio mūsų, iš nemeilės, kai Dievas ant kranto tarsi žvejas sėdėjo, kai senės Norvegės išskrodusio žuvį virš saulėlydžio džiaustė tinklus, kai kepalas duonos išsirito iš vaiko rankelių ir krisdamas užmušė ožką. Tada akmenų, kadugių ir karalių šalyje tu pirmąją knygą šią dieną parašei. Mėlynžiedis brolis, saulėtas takelis žemės pakrašty, mėlynžiedį broli, ar toliesi? Už vandenyno, o gal dar toliau. Išsidroški lazdą ir keliauk, ten, kur saulė leidžias, žemė ten sunki. Kai dainuoja žmonės, ten strazdai užgieda, ten jų gilios tamsios, ten medinis Dievas. Mėlynžiedį broli saulės spinduly, neieškok sesės, ji labai arti, daug arčiau nei gilios, nei žolės skaudi. Mėlynžiedį broli, ar mane girdi, kai kalbu pasaulyje atminties kalba? Ištylėtos dienos, naktis, lyg šalna. Čia medinis Dievas, žemė, čia kalta. Nekalta žemelė, viskas taip toli. Mėlynžiedis brolis, saulės debesy. Budėjimas ir vienatvė, aukšti kalnių baltoj tyloj, kur viešpats Dievas sapną dieną ilsis,
kur kalno šeimininkas vakarais ridena akmenis. Dabar esu. Esu maža, prie didelio prigludus ir nebijau paklysti kalnynų labirintos ir nebijau paskęsti upėse, nes reikia ir čia kažkam va šitai būti su atmertom į viską akimis. O kalno šeimininkas vis nerimsta, o nerimas artyn, o vėjas nuo kalnynų kyla ir neša sniegą. Vasara išgelbėk nuo rankų kojų amžino šalimo, nes laužas nebešildo. Aš čia viena, bet reikia nusilenkti tam kažkam, kas žiūri į mano būtį, į vienatvę mano iš labai arti. Kuo vadis? Iš tikro, kur eini žmogau ir kam Sizifo akmenį tempi, lyg kokį turtą, iš kur imi stiprybės pakelti ant altoriaus nuodėmę, kodėl prašai, kad saulė netekėtų taip gražiai, kad paukštis tau nelestų iš delnų. Galėjai melstis, galėjai ir tylėti, galėjai ant altoriaus nebekelti kasdieninių mažų darbų, leliją baltą padėti tau reikėjo. Mačiau, pražydo marių gelmėse. Bet tau nereikia mano žodžių, nereikia ir gėlės, kurią šią naktį brisdama per sniegą padėjau prie sušalusių laukinių durų. Nereikia, nereikėjo, nereikės. Laurukui atminti. Toli Žemaitijoj, lyg šventas paveikslas, gyveno Laurukas. Tylus, bet gražus, draugų neturėjo. Vis drožė ir kalė, kažką pasislėpęs nuo mūsų tamsioj daržiniai. Ką valgė, ką gėrė, kam rūpi, ne tavo, ne mano, kieno tu esi. Kai baigė Laurukas kažką drožinėti, atsigulė tyliai ir užmigo visam. Tai gydėm, tai kalė mažas koplytėlės prie medžių visom pakelėm. Gražu bus važiuoti pro šalį žiūrėti, kiek daug koplytėlių žaliai nudažytų visoj Žemaitijoj ir visoj Lietuvoj. Ką valgiai, ką gėrei, kai gyvas buvai, tarp mūsų Laurukai, lyg šiol, nežinau. Pasiklydę laike, mušo rudenį bobos su ližėm, 19 amžiaus pradžia. Gal prieš 1000 metų išskrido laimės paukštė į ne mūsų žemės. Prausė lietus dumblota palaukė, grimsta pėdos gilin, negali nei pareiti namo, nei prišaukti vasarėlės, miražų šaly. Pasiliko dumblotas palaukės 19 amžiaus pradžia, sukilimais, malonėm, apgaulėm suklaidinusi virto daina. Ilgesingai keista tarsi upė, nesuradusi savo pradžios, bobos rudenį mušė ir mušė, pakabinti nuo numirtam tvoros. Toksai laikas, gal keičiasi amžiai, kaip dangui, taip ant žemės. Tebus tarsi medis į žemę įaugęs, šiam paveikslė žmogus, tegul bus. Nereikėjo, tikrai nereikėjo. Atsigėręs iš vilko pėdelis, avinėlių vis tiek nevirtai, netavėjai prie kryžiaus prikalė, žiūrėjo, kaip numiršta gražiai. Tu verkėjai, kai pelkė įklimpęs, vis gilyn ir gilyn nugrimzdai, tyli medžiai, žolynai aplinkui, nei žmogaus, nei žvėries nematėjai. Kam aukotis norėjai, vaikeli, toksai mažas ir keistas esi, čia ateiti nieks nemoka, negali, kam ne savo tų kryžių nešiai. Liks pelkiai per amžius, nereikia, eik namo, paskubėk, kol gali, virš galvos žydi vasaros gailiai, judokėlės, jau negyvas esi. Nereikėjo iš vilko pėdelės, nei iš svetimo delno tau gerbt, mirė Dievas ant kryžiaus, bet gali 3 dieną ir vėl prisikelt. Oi vaikeli, tu rūbio broleli, kaip surasti tave, kaip prišaukti. Žmonės eina, praeina pro šalį, tokią auką, ne tau atnešaut. Tarp žemės ir dangaus, sekmadienis, dangaus langai
link galo atviri, užuolaidėlės, debesys balti, įstrigę tarp dangaus ir žemės, paveikslas seną, protėvių tapytą, atsargiai dedant visų kalbų. Pakelsi galvą, dangų pamatysi, ant žemės gulsi, akmenį paliesi, iš šio paveikslo niekaip nepaveiksi. Pradžios pradžia, ne tavo ir ne mano, mes šiam paveiksle laikini labai. Nupieši debesį, užuolaidėlę baltą, dangaus langams, nupieši akmenį, pirmagimis žemelės. Labai norėsi čia ką nors pakeisti, atnaujinti išblukusias spalvas, kaip čia gyvename, kaip esame, kaip būnam, dangaus ir žemės amžini klajūnai, ar gera šiam pasaulyje, ar akmeniu, ar upėm nepavirsime pavargę, niekas nepaklaus. Agniai, ant praėjusių amžių stalų sidabrinė mėnulio šviesa, virš praėjusių amžių langų baltas angelas, sekmadienis mūsų, tyliai, tyliai plevena, baigęs amžius, o nuodėmės mūsų po Lokino žvaigždėm. Baigęs amžius, o jūreiviai iš kelionių, iš ledjūrio keisto pasaulio negrįžta. Vynuogynai tušti ir vyno visai nebeturim papločių ir mėsos visai nebėra. Tuščias stalas, o tu alkana ir klaupiamės tylus po Lokino žvaigždėm ir aukojame Dievui savo liūdnąją būtį. Baigęs amžius ir prasideda kitas virš betuknių, virš nemeilės, sidabrinė mėnulio šviesa. Agniai antras. Raudoni moterų sijonai ant virvių supas lyg varpai, prieš gaisrą pirmapradį keistą, o baltos drobulės pajūrio smėlyje sudžiautos, lyg Dievo knygos lapai, sumesti bet kaip. Pajuodę senos valtys, žvejų tinklai ir kelio žuvis, kurias parsinešė vaikai į kaimą. Apsakymo pradžia. Tas, kuris čia viską šitaip sudėliojo, aludėj girtas miega. Ir jam tas pats. Ar baigėsi pasaulio gaisras, tas pats, kad baltos drobulės į Dievo knygos puslapius pavirto, kad jo apsakymas po kaimą vaikšto ir prašo išmaldos alaus bokalui. Vėl ir vėl. Mobis Dikas arba eilėraštis apie žmonės, kurie nieko nemylėjo. Mobis Dikas, pasaulio banginis, kai kažkas paskandino paskutinį žemėlapį, pasinėrė į gelmę, į juodą ir šaltą Atlanto bedugnę ir numirė. Mobis Dikas, vaiduoklis banginis, kai kaina suskaldė paskutinį vienintelį gaublį, iš Atlanto gelmių pasikėlė ir nuskrido į visatos gelmes, į juodą ir šaltą nepažįstamo Dievo buveinę. Kai neliko vandens, kai pasibaigė duona, druska ir degtukai, mes iškasėm duobę, apklojom šakom ir palikom. Kitą rytą valgėm mėsą ir gėrėme kraują. Mobi Dikai, pasaulio bangini, netikėkit daugiau žmogumi, jam neliūdna, nešalta, jam tik tai tebereikia tavęs. Diena prieš būrų sukilimą. Sukilo būrai ir dalges paėmė, išėjo mušti savo keisto priešo. Toks baltas rytas, tekėjo saulė dar nekruvina. O būrai ėjo ir ieškojo priešo vienintelio nemokančio jų būriškos kalbos. O priešas nusėvė batus ir basas per asotą žolę brido, link tolimų ir svetimų, ne jo miškų. Tekėjo saulė. Ant dalgės pasirėmiau, jau nedainavo niekas Lietuvoje. O liūdnas priešas vis brido per asotą žolę, link tolimų, ne jo miškų. Tekėjo saulė. Balta rugpjūčio saulė, tokia ilga, prieš būrų sukilimą valanda. Daina ugniažiedei gėlei. Tavo meilė kaip gėlė, aš laukos pasodinsiu,
te palaistys ją lietus, te saulė apšvies, kas pavasarį žiedas, kas žiema atminimas. Tu ieškosi, nerasi, savo meilės nerasi, tavo meilė žydės be tavęs laukuose. Neliūdėk, neliūdėki, tavo meilė bevardė, lyg malda beduino, lyg perkūnijos aidas, kai nelyja, nelyja ir žaibai nežaibuoja, ten toli laukuose. Neliūdėk, neliūdėki, aš tave pasodinsiu saulėčiausioje pievai, ten toli laukuose. Neliūdėk, neliūdėki, aš tave pasodinsiu, kad per amžius žydėtum ugniažiedė gėlė. Vieną naktį kalno debesį uždengęs, ant laukų rasas uždėjęs, kuo dabar šią naktį esi? Žvaigždės, tolimos ir šaltos, vieniši dangaus sargai, lyg stebuklas. Mūsų dienos, su žolynais, su rasa, buvo visko. Liko maža, verkė, verkė angelai, bet netolsta, nepalieka. Žemė, žemė, mūsų žemė, ką ir vėl išgyvenai. Janio nakties gimimas. Už Dauguvos, už Dauguvėlės gyvena mano brolis. Šeštadienis vėliai, vėliai į pirtį moterys eina, vaikai, o vaikai prilaužkit šakų, pririškite vantų, parneškit vandens. Didelis baltas sėdi prie stalo, rankoj vienoj žemgalių kraštas, rankoj kitoj Kuržemės girios, briedis dviragis jam virš galvos, vandenį geria, duoną suvalgo, vakaras jau. Moteris grįžta, pirtis atšala, Dauguvos vandenys teka tolyn, didelis baltas nuo stalo pakyla, per Latviją eina, žiemgaliai gieda, kuršiai dainuoja, Janio naktis. Saulėlydžių burės geltonos, dobilų laukuose tyliai gęsta, neliūdna. Nors eglynuose vienišas gimsta, nors prie kelio tik lietuviškos mūsų kantrybės sargai. Vėjau, vėjau, į ką atsitrenksi, bekrūmiai šaly. Saulėlydžių burės geltonos, taip gražiai viršų mūsų keliauja. Gyvulėliai darganos, motejukų laukos, išgyvensim, išbūsim kaip nors. Tundros apeiginis. Tundros motina sėdi ant kupsto ir verkia, nors mirė verkti negali. Muša būgną šamanas ir šoka, nors mirė šokti negali. Evenkai susirenka, žiūri ir tyli. Tylėkit, vaikeli, tylėti gerai, naktis o naktis, tik sniego laukai, be pėdsakų elnių, be rogių vėžių, jau viską užpustė pūga. Ir pustys, nes mirė šamanas, negali prišaukti dienos atėjimo. Bet ua, Evenka iš naujo išmokė, sustojo ratu apie laužą ir šoka sustingusiom kojom ritualinį šokį. Mirė šamanas ir mirusi motina virš tundros pakilę savo atmintį, baltąją dieną verkdami apkabina. Posūnis. Vaikeli, vaikeli, tu rugio pėdelį, ne tavo proteliai saulelės vaikytis, ant ežios gimdytas, lovi užaugintas, keliauja per svietą. Mylės, nemylės, mylės, prisiglausiu, save atiduosiu, varys, vėl išeisiu, kur nors nukeliausiu, yra tik pradžia, už mūsų alksnyno, yra pabaiga, kur leidžiasi saulė. Tai eisiu, prieisiu, tada ir sustosiu, tada ir numirsiu. Šiaudinis ir liūdnas, ne jūsų gimdytas, ne jūsų augintas, iš svetimo kaimo Rugelio sūnus. Brolių nebešauksiu, aš brolių nebešauksiu, te šienauja žalias lankas ant saulėtų kalvų, aš sesiu, nebekelsiu, te pamiega. Baltoj sėklyčioj bus ramu, kai vaikščios motina po kiemą, paukšteliam žolę rinkdama, kai tėvas atsisės po medžiais, ant to akmens, kuris užaugo kažkaip netyčia. Nežinia, iš kur ateina ilgos dienos,
ir glaudžias nuovargiu. Girdžiu pareina broliai, bunda sesės, matau saulelė į namus. Žinau, kad niekad taip nebuvo, žinau, nėra jau to paveikslo, to švento darbo, bet regiu, save matau pro tuščią langą, pro durų plyšį, gyvenu tuščiam kieme, tyliau palaukiai, kažkaip kitaip. Ir man ramu. Tarp sargio būdos ir žvaigždžių, lyg prie sargio būdos, prie kasdieninių darbų pririšti, apsitengę naujienom visai nesvarbiom. Šitai būnam, bet gera. O žiemos, mūsų žiemos vis rūstyn ir rūstyn, bet vis tiek. Užsiklojam naujienom, telegrafo stulpais atsiustom, bet vis tiek. Pienės žiedas geltonas ant pavargusių žemės akių. Šiam paveiksle, bet kaip nutapytom ir suraišytom rėmais stipriais, aš nebūsiu, nebūsiu, nebūsi, būsi, jei vėl reikės. Nereikės. Nereikės pienės žiedas ant aukščiausių pasaulį kalnų. Prieštaringas tai, geras pasaulį, tarp sargio būdos ir žvaigždžių. Klajūnas, tu išėjai, sudie man nepasakęs. Tu išėjai į Latvijos miškus, pasislėpei tankmėj, bet aš tave surasiu, negudrios paslaptys, tačiau gražu, o šitai bėgt ankstyvą saulės rytą, į tamsų mišką, į skaidrias upes. Tu išėjai, sudie man nepasakęs, bet palikai man apavą už durų. Dabar nebūsiu niekados pasa. Dar palikai man dovanų suknelę, labai vienintelę ir žemišką labai. Kasdienybės apglėbti. Suvarė gyvulius į tvartus, vartus užkėlė, užsklendė duris, piktai ir negerai sustatė darbus į vieną kampą, ten, kur žiburys, nejoks jau nedega. Tamsoj tegul sau miega. Perdien kas buvo, ko visai nebus. Naktis ateina, klūpdama per sniegą, kažkas pabeldžia į duris. Pabusk, gal ten už durų tavo tėvas stovi, vienplaukis, basas, grįžęs iš laukų. Gal jis papasakos, kaip jums žolynus pjovė. Pataisė lieptą, vieškelį, tylu. O taip tylu, ir tas kažkas nueina, mėnulio talgių nešinas tolyn, už pievų, už miškų, už ežerų dainuoja dainą. Scena lietuvė, vis tylyn, tylyn. Mes negirdėjome, kaip ji dainavo, miegam, apkloja galvos rūpesčiais keistais. Senelis kosėja ir kasa sniegą, sodina krūmą žydinti po mūsų langais. Paskui ir jis pravirksta ir nueina žvaigždžių takais. Dabar tikrai tylu. Scena lietuvė rankšluostį ir dainą į kampą deda prie kitų darbų. Vakaro noktiurnas. Pavargęs, sušalęs indėnas šaligatvį stovi ir groja. Tylią muziką, ne savo genties. Kas esi? Ir iš kur? Iš Bolivijos. Ir lietuviškai moku šiek tiek. Nesiteisink, vaikė. Juk pasaulis dabar toksai didelis. Tik tai tu, pasiklydęs vakarėjančio miesto erdvėj, tu tik rūk. Pano fleita paguodžia ir ramina visus. Nu tai kas, kad negėdė ritualinių senovinės savo genties ilgesingų dainų? Netiesa. Atsidūsta kažkas šalia medžio prigludęs, toksai geras, tarsi vakaro angelas apkabina visus. Grok, vaikeli, grok indėniško krašto žmogau, vakarėjančio miesto lopšinę, nors sušalęs, bet grok. Kaip gerai, kad tada mano tolimas broli, aš tave išgirdau, tu manęs nepažįsti, o tave aš žinau. Neliūdėk, neliūdėk, jau paukščiai sugrįžta iš pasaulio klajonių, bus pavasaris, bus pavasaris, vėliai baltos ievos vėl siautės, meilės burtai keisti,
nekeisti, nekeisti, atkartoja iš miško, nekeisti, nekeisti, man šnibždė iš raugių, nekeisti, nekeisti, bet ramybės neliko. Vilkdalgis, bet žydį, be manęs jau sniegynai, karūnuotos viršūnės, mano vardą kartoja dykuma, negaliu ir nenoriu, ties mažiausių palinkus, baltą laivą sapnuoti, negaliu, bet tavęs ir nenoriu. Vėl pavasarį žydi, ievų saulėm baltom. Žemė, žemelė, keistas Dievo paveiksle, kai glaudžiuos prie mažiausio, į žvaigždynus kvieti. Žemė, žemelė, kai žvelgiu iš žvaigždelių, iš miškų, iš žolynų, meilės burtai šaukia. Žemė, žemelė, keistas Dievo paveiksle. Ačiū visiems už dėmesį ir iki kitų susitikimų.